Tęsime laidą ir dabar apie tai, ką nebejoju, tikrai jau girdėjote. Daugelis matėte, džiaugėtės. Tai vakarykštės krepšinio rungtynės pasaulio krepšinio čempionate po 19 metų Lietuvai, Lietuvos vyrų rinktinė ir vėl pavyko įveikti Jungtinių valstijų komandą, kurioje daugybė NBA žvaigždžių. Ir mes tą, ką vakar stebėjome ir ką dar tikėkimės matysim artimiausiu metu, kalbame su krepšinio komentatoriumi Roku Grajausku, kurį galite girdėti per LRT radiją, komentuojantį varžybas. Labas, Rokai. Labai. Tikrai girdėjau ir ne vieną atsiliepimą, kad žmonės, kai kurie ir televizorių žiūri, o garsą radijo štai įsijungia ir klausosi, kaip tu komentuoji varžybas. Koks pačiam jausmas vakar buvo komentuoti tokias rungtynes? Emocijų buvo daugiau negu pakankamai ir tiek, kiek, na net, nežinau, trūksta dar dabar žodžių apsakyti tam, ką išgyvenom. Manau, kad ir patys ne iki galo suvokiam, kokia reikšminga buvo šita pergalė. Žinoma, jinai dar toli gražu neužtikrina medalių ar čempionų vardo, bet vis viena tai yra ta pergalė, kurią mes atsiminsim daugybę metų lygiai, taip pat kaip atsiminam tą minėtą 2004 pergalę. Atsimeni, ką pats tuo metu veikė ir kaip tas... 2004, žinoma, puikiai atsimenu, iš kurių taškų Šarūnas Jasikevičius mėtė tritaškius, galėčiau naktį pažadintas sužymėti tuos taškus. Ir taip, tada visiena buvo dar paauglystės laikai, tai po pergalės visi bėgom į lauką, visas kiemas susitikom, šventėm. Dabar buvo truputėlį kitaip, galbūt ir dėl paros meto, dėl to, kad rungtynės vyksta anksčiau, nes čempionatas vyksta Azijoje, bet emocijų be abejo buvo labai daug. Atšventėm su kolegomis prie Balto tilto, turėjom koncertą, Free Stars, repo improvizacija, sostinės dienos. Buvo labai džiugu ir tų emocijų tikrai, kaip radio klausytojai irgi galėjo įsitikinti, buvo labai labai daug. Ir dar turbūt ir bus daug įtemptos kovos laukia ir rytoj. Beje, paminėjai, atsimeni Jasikevičiaus įvairiausius pasisukimus. Ar dabar tas žmogus, kurio įsimins labiausiai visi judesiai, bus Kariniauskas? Taip, tikrai taip. Tai yra tokia nuostabi... veikėjo arka, personažo arka yra toks terminas, kai, nežinau, kažkur kažkokias žemumas pasiekęs veikėjas galiausiai išgyvena savo pakilimą, laimingą pabaigą. Vaido Kariniausko iš dalies ir Donato Motijūno ta arka, kurią mes stebime šiais metais, tas jų toks sugrįžimas į rinktinę po ilgos pertraukos, prisijungimas ir savo pačių tiek statuso, tiek, nežinau, visos auros aplink save absoliutus pakeitimas ir sustiprinimas yra viena iš tų papildomų džiugių istorijų, kurios lydi šitą rinktinę. Ir lūkesčių pranokimas, matyt, nes apie tą patį Kariniauską kalbant, kuris su Mažeikių klubu pasirašęs kontraktą, tikrai daug kritikos ir tokio, matyt, na, skepsio sulaukė dar prieš čempionatą. Be abejo, tai buvo tas žaidėjas, apie kurį buvo kalbama daugiausiai, kodėl jis paimtas į rinktinę, ką jisai veiks toj rinktinį. Ir kai Mažeikių M-Basket klubo žaidėjas Los Angeles Lakers žvaigždė jį pamovęs ant klaidinančio judesio įmetęs taškus su pražanga švenčia rodydamas liežuvį, tai yra, sakau, visus tuos kadrus dar suksim galvoj, dar žiūrėsim įrašus ir tas įrašas, tos rungtynės, kurias stebėjom vakar, neabejoju, jog bus žiūrimos ir žiūrimos ir žiūrimos ir mes dar mėgausimės tuo, nežinau, daugybę metų, galbūt netgi dešimtmečių. Gal ir amerikiečiai atsisuks ir analizuos, kur čia tiek klaidų pridaryta? Ne. Jų netoks mentalitetas, jie, na, žinoma, komandos trenerių štabas žiūrės tas rungtynės, neabejoju, jog jau ir dabar žiūri, analizuoja, kas buvo padaryta ne taip, kas buvo, kur buvo klystama, bet yra ta legendinė frazė, kad tu gali išskautinti, ištyrinėti daug dalykų krepšinio aikštelėje, bet širdies tu ištirti negali. Ir širdį nepalyginamai didesnė turėjo Lietuvos rinktinė vakar ir belieka tikėtis, kad ta jų didžiulė širdis tuo pačiu ritmu pergalingai plaks ir rytoj. O kur vis dėlto ar matai vakarykštės sėkmės priežastį? Paminėjai širdį, o iš tos komandinės techninės pusės? Komandiškumas yra turbūt pagrindinė Lietuvos komandos stiprybė šiame čempionate. Yra tie aiškiau išreikšti puolimo lyderiai, tačiau komandos žaidimo kokybė visiškai nekrenta, kai nuo suolo pakilę krepšininkai pasirodo aikštėje. Jau taip pat kalbama apie tai, kad tai nėra mūsų atsarginių krepšininkų penketas, tai yra mūsų antrasis penketas. Ir būtent tas daugelypiškumas, universalumas ir taip pat gebėjimas atskleisti žaidėjų stipriasias savybės, už ką visi nuopelnai keliauja trenerių štabui, yra būtent tos stiprybės, kuriomis Lietuva ir skina pergalės kol kas
visiškai be pralaimėjimų pasaulio čempionate. Tikrai noris ir pabelsti kelis kartus prieš rytojų, prieš kovą su serbais. Ir ar tikrai tos pergalės prieš Jungtinės valstijas nekartino šiek tiek tas žinojimas, kad dabar lauks serbai? Nes žinom, kad kitu atveju būtų buvę italai, kurie šiaip jau laikomi silpnesniais varžovais. Na, bet italai užimė aukštesnę vietą negu serbai. Ir iš esmės tokio pobūdžio turnyruose visos rinktinės, kurios bando rinktis varžovus, žiūrėti, kas jiems yra parankesni, bando sąmoningai kažkam pralaimėti, tos komandos niekada nieko nepasiekė. Ir tai, kad mes žaidėm, tai, kad mes iškovojom pergalį, yra pliusas, bet mes žaidėm emociškai, mes jau sužaidėm savo finalą. Serbija turėjo pasivaikščiojimą su Dominikos Respublika. Jie ateis į rungtynes emociškai žaisti savojo finalo būtent ketvirtfinalyje, kai mums surasti tos motivacijos ir to nusiteikimo tiesiog psichologiškai bus labai labai sunku. Ir yra ir papildomų veiksnių, papildomų niuansų. Rungtynės vyks 11:45, visus kviečiu klausytis transliacijos per LRT radiją. Ir tai yra pirmos rungtynės šiame čempionate, kai mes žaidžiam ne 15:40, o 11:45. Organizmas, kai įpranta prie krūvio vienu paros metu, tau prisitaikyti ir žaisti gerokai anksčiau, negu esi įpratęs, taip pat gali būti sudėtinga. Todėl susitikimo pradžia gali būti labai sunki. O jeigu Serbija užsives, jeigu pagaus gerą bangą, mums gali reikėti juos vytis. Bet mes ne tik mokam vytis, mes mokam maks vytis varžovus, jeigu to prireikia. Ir į vieną pusę, ir į kitą pusę tų argumentų, kodėl mes galim laimėti arba galim pralaimėti, galima prigalvoti labai daug. Bet svarbiausia turbūt vis dar tikėti tą širdimi, tuo trenerių štabu ir tais 12 vyrų, kurie mus džiugina ir jau dabar yra nudžiuginę daugiau negu pakankamai, bet apetitas, kaip žinia, auga bevalgant ir dabar jau atrodo 3 pergalės iki pasaulio čempionų vardo. Mes beje LRT Facebook'e žmonių paklausime, ar jie tiki Lietuvos pergalę prieš serbus ir netrukus ekranuose galėsime matyti. Štai ne tiek jau daug gal ir atsakė, bet skirtumas aiškus. Beveik 500 sako tikrai taip ir tik 9 žmonės netokie optimistai ir nemano, kad... 9 serbai atsakinėjo į šitą klausimą. Tikriausiai serbai, nes lietuviai panašu tikrai palaiko. Rokai, drįstum prognozuoti, pavyks galiausiai. Bijau kažką sakyti, nes sveikas protas galbūt randa tų argumentų, kodėl šitos rungtynės yra tiesiog velniškai neparankios ir tai yra pats neparankiausias scenarijus, koks galėjo mums būti, bet širdis plaka pagal lietuviškas skanduotės, kraujas žalias šiomis savaitėmis, tad be abejo tikėsimės ir lauksime tik tai pergalės. Taip pačiu, Rokas Grajausias, krepšinio komentatorius, rytoj tikrai matyt apie vidurdienį pats bus nedarbingiausias metas visai Lietuvai, visi tikrai nebejoju, kaip tik galės vienai par kitaip seks rungtynes, šias mums tikrai visiems labai svarbės, jiems kas domis ir seka krepšinio temas, o be abejonės, kas bus naujausio, mes pranešim jau ir rytoj laidoje Labai diena Lietuva ir kaip Rokas minėjo, kviečiame, jei turit galimybę ir per LRT radiją šias rungtynes stebėti. O dabar laidoje tęsiame.